Taip, šį savaitgalį vyksiančiam K1 World Grand Prix 2010 ruošiasi pajėgiausi Lietuvos kovotojai. Europos taurės etape Lietuvos sostinėje varžysis 8 sportininkai iš anksto suskirstyti 4 varžovų poras. Taip pat ringė pirmą kartą Lietuvos istorijoje bus surengtos 3 sunkios svorių kovos. Iš viso 7 Lietuvos kovotojai pasirengė priimti visus varžovų iššūkius. Tarp 8 pajėgiausių Europos taurės dalyvių pateko ir dėl nugalėtojo vardo kausis 2 Lietuvos atstovai – Mindaugas Sakalauskas ir Sergejus Maslobojev. Sveikatos trūksta, sveikatos, daug sakau, kaip sakiau, traumų ir buvo ir sveikatos trūksta, bet šiaip pasiruošimas, kaip sakiau, šitam klube man labai dabar esu patenkintas pasiruošimu, labai stengiasi, vat, vyrai daug verčia dirbti, pašaukia, kai reikia, pastumi, neleidžia nei tinginiauti, nei nusileisti nei morališkai, nei fiziškai. Kovotojai turės pademonstruoti neįtikėtiną ištvermę, nes per dieną gali tekti kautis daugiau nei 3 kartus. Самое главное, я считаю, чтобы на ринге не случилась травма. Pats pagrindinis dalykas ringe išvengti traumų. Būna taip, kad kovotojas pasirengęs, tačiau gauna traumą ir viskas būna baigta. Maslobojev pirmame etape kausis su Olandijos atstovu Ricardo van den Bos, o Sakalauskas išmėgins jėgą su Rusijos atstovu Vasilijevu Večislavu. Kai vienam sunkiasvorių sporte, tai žmonės sveria tikrai ne po 70-60 kg, tai čia visi yra pavojinga, kiekvienas smūgis gali nulemti kovos baigti, kadangi, kaip ir minėjau, svoris didelis, smūgiai stiprus, niekada negali nei vieno nuvertinti. Šiandien Vilniuje surengtoje spaudos konferencijoje buvo pristatyta visa Lietuvos rinktinė. Bei jau minėtų Sakalausko ir Maslobojev už Lietuvą kausis Egidijus Valavičius, Ignas Barysas, Sigitas Triuga, Remigijus Morkevičius ir Petras Markevičius. Po traumos į ringą grįžtantis puikiais ir galiams pažįstamas Morkevičius kausis vakaro supermūšyje. Lietuvio varžovu bus vokietis Joelis Knochas. Morkevičius kalba, kad jam šiuo metu labiausiai trūksta kovinės patirties ir jis vėl galvoja apie grįžimą į aukščiausio lygio Japonijos kovas. Mano yra dabar pasiruošimas, kad aš žiūriu jau į Olimpo viršūnį ir man pagrindas yra kuo daugiau kovų ir šitas kovas skaitau tik tai kaip etapą dėl to, kad aš esu traumuotas, tai su rezultatu esu jau susitaikęs ir iš vienos ir iš kitos pusės manęs tai nenuvils. Europos turnyro didysis finalas gegužės 21 dieną vyks Rumunijos sostinėje Bukarešte. Jį iš Vilniaus varžybų pateks tik turnyro nugalėtojas.